atsidenk. Bijau. Nu, davai. Bijau. Sveiki, chebryte, tai dėkui labai, kad stebit mūsų šrotinį gyvenimą ir taip mus palaikot. Tai jeigu dar nesekat, labai kviečiu mus pasiekti, būtinai pakomentuokit, būtinai palaikinkit, nes taip jūs padedat mum augti. O šioje serijoje pasistengsim toliau parodyti, kuo mes gyvenam, kuo mes kvėpuojam, kaip mum pavyksta ardyti ir pardavinėti automobilių dalis. O serijos pabaigai paliksim keletą klausimų aplinkosaugininkiai. Tai jeigu jums rūpi aplinkosauginiai ardymo klausimai, kviečiu būtinai video pasižiūrėti iki pabaigos. Aš tau parašiau mašiną, nuo kurios tu turėtum praturtėti labiau negu suradus auksinę žuvelę ir paklausus jos 3 norų. Tai yra gana populiari mašina, manau tikrai praturtėsi. Gal tu turi variantų atspėti? Audi Q5, Q7, Ne. A7, Ne. Tiguanas, Ne. Kia, Ne. nežinau. Gerai, einam pabiškį. Eik tiesiai. Tiesiai, kokius 10 žingsnių. Į dešinę. Staigiai ar ne? Va taip gerai, tiesiai, eik, drąsiai. Tiesiai. Bet aš jau pajaučiau, kad lengvoji. Tiesiai. O kad galvoju, sunkvežimį atvežiau tau. Nu, tikėjausi. Apsisuk. Jūs pažiūrėkit, kokie nuostabi. Nu, greičiau, žinau. Bijau. Šiam pirmą? Tu juokauji. Čia tas, kur mes su tavim važiavom, kur sakė nuostabiausia mašina, kur tu ten visą gyvenimą su ją važinėsi, nes masažinis salonas. Panorama, start-stopas, 107 kW. Tai ką man su ją dabar daryti? Dinaminiai ksenon žibintai. Gal ne dinaminiai, nežinau, bet big ksenonai tikrai. Tai tipo ant dalių man čia? Jo, dovanoju aš tau ją, nes man šiek tiek nepavyko ją realizuoti. Tai pasirodo šlangos ne šiaip savo pučia, ne? Tikrai taip. Yra neaiškus variklio defektas, pučia šlangas. Vat. Tai ką, BMW draugeliai, mano būsim draugeliais, ne? Nu ką, žinau. Svarbiausia yra serviso knygelė, kokių 20 eurukų. Šiaip mašina pedantiška, labai prižiūrėta. Jokių defektų tenais nebuvo apart variklio. Deja, salonas jau rezervuotas, vairas start-stopinis, elektra valdomas, dar nerezervuotas, panelė tvarkinga ir begai neiššovė. Užvesiu už tai šį bolidą. Masažinis salonas. Ten daug mygtukų visokių yra. Diskoteka komplektacijoje. Ten ir kaip tam ventiliacinis, komfort, masažinis salonas. Greičių dėžė ideali. Tai žodžiu, galima pasimasažuoti, kol neišėmam salono, ne? Žieminės naujos padangos, neblogi ratlankiai. Realiai skambinkite į autospelą ir manau, dėl visko susitarsit, kam ko reikia. Mašina tikrai tvarkinga, viskas su ją tvarkoj. Tik tais atsakau, defektas yra variklio, nes nukėlėm galvą, prapūstą tarpinę, uždėjom atgal naują tarpinę, prašlifavom galvą, patikrinam galvą, lygtis turėjo būti viskas ok, bet vieną dieną pasivažinėjau ir ant vakaro vėl pradėjo pūst šlangas. Kame reikalas nežinau, tai tiesiog nusivyliau labai smarkiai ir atiduodu ją Andželikai, dovanoju. Ačiū, ir smagu, ir liūdna. Jinai žino, kaip išspręsti tą problemą su šito mašinom. Mes išsprendžiam puikiai visus automobilių gedimus. Tai žodžiu, jo, jeigu kam reikia dalių, rašykit, skambinkit, mūsų kontaktai yra visur. Ir žodžiu, davai, pirkit. Nes aš labai nusivilsiu BMW, jeigu mes nieko gero iš jos nesurinksim. Štai čia viskas, kas liko nuo rimuko šiam pirmo. Labai gražus kėbulas, kuris keliaus į metalą.
Jeigu kažkas kažką mato dar nenuardytą, tai visos pretenzijos pas Luką. Tai tuoj prašysim Rimuko, kad jį ir išvežtų. Dar liko variklis, jį išardysim dalimis, nes pūtė šlangas, tai kas ten su juo yra neaišku. Tikrai nerizikuosim pardavinėti kaip gero. Tai ką mes dar nuo jo turim? Turim greičių dėžę gerą. Realiai viską dar turim, dar nespėjom sukelti dalių, o tai praktiškai viskas yra, parduotas yra tik tai salonas, tai jeigu kam reikia dalių, žinot, kur kreiptis, o mes tada turbūt dabar keliaukim, išvešim kėbulą. Ką čia dėžėse šiam pirmo dalis, tai vadėjimai bus darbelio, visai čia daug dalių, tik pasižiūrėsim, gal pusę išmest reikės, gal niekam nereikalingos. Ir einam pasižiūrėsim, gal kuom ten dėjimą užsiima. Galvoju, paskui gal pasižiūrėsim šiaip, ką kainuoja kartu, ką kainuoja šiam pirmo dalis. Bet tai padarysim šiek tiek vėliau, nes dabar turim problemą, apie kurią tuoj papasakosiu. Deima mūsų šaunuoliukas dirba, kai visą laiką niekur nenori, tik dirb dalių prisikrovus, čia prisisandėliavus, prisiruošus tiksliau, tuoj viską susisandėliuos. Kažkaip mums gal dėžučių trūkumas Deima jau, ne? Reikia gal pasirūpinti. Kažkaip varganai mes čia pradėjom atrodyti, viską išnaudojom. Tai jeigu kas turit nereikalingų dėžių, žinot, kur kreiptis. Tik tvarkingas dėžutės. Tik tvarkingas, nešiukšlynas. Be baikų visokių viduj. Jo. Tai va, o problema mūsų tokia, čia toksai turbūt didžiausias kol kas mūsų feilas yra. Pardavėm vakar Volvo XC60 variklį. Labai džiaugiamės, kol supratom vieną bairį, kad pardavėm štai šį variklį, tik mes jį pardavėm pilną. Nes jisai buvo pas mus RRR įmestas pilnas ir mes visai nesenai sugalvojom daugelį savo variklių, kaip vadinam, apiplikint. Apiplikinom ir šitą kartu su visais, bet kažkodėl skelbime liko jisai pilnas. Tai žodžiu, dabar turim variklį. Turim dalis nuimtas ir surinkinėsim atgal. Vienas niuansas yra, kad pardavėmas kaip tik vakar nuo jo turbiną, tai aš ją radau pas mūsų kolegas. Iš tikrųjų vakar skambinau, paprašė atsiųsti kodą ir pažadėjo perskambinti, bet taip ir neperskambino, tai tuoj aš jiem paskambinsiu. Ir labai tikiuosi, kad mes dabar iškart galėsim nuvažiuoti ir nusipirkti. Alio? Sveiki. Aba. Čia aš vakar dėl turbinos jums skambinau, siunčiau koduką RRR. Jo. Ar galima atvažiuoti pasiimti ją vietoj? Aš žiūrėkit, gal aš jums paruošiu ją ir tada pasakysiu, paperskambinsiu. Gerai, kad tikrai jinai vietoj, kad nebūtų niuansų. O kiek maždaug čia laiko? 5 minutės, 6. Ai, super, tvarkoju, tai lauksiu su skambučio. Ok. Ačiū, iki. Iki. Protingas šrotininkas pasižiūri, kad nebūtų jokių niuansų.
Tai labai tikiuosi, kad tuoj sulauksim skambučio ir su Rimuku lėksim pas kolegą, pasižiūrėsim, kaip gyvena, gal jisai irgi norės atsidurti mūsų YouTube kanale, o gal ir ne, pasižiūrėsim. Legalas? Nežinau, netikrinau. Dar turim tokią problemėlę, kad mes netelpam sandėlyje, tai dabar atsirinkom apie 100 kėbulo dalių, kurias išmesim į metalą. Tai va čia visur pilna pas mus stelažų kėbulo dalių, kitoj pusėj. Tai žodžiu, viską mes dabar atsirenkam. Šiandien turėtų Deima viską ištraukti iš sandėlio ir viską mesim į metalą. Ir dar norėčiau kokių 5000 dalių atsikratyti, tai jeigu kažkas norit už simbolinės kainas didmeną nusipirkti ir ten perpardavinėti, eBay'u kelti ar dar kažką, tai galit kreiptis, nes tiesiog nebeturim kur visko dėti, tai reikia kažkaip prasivalyti. O dabar laukiam skambučio iš kolegos ir tikimės, kad jisai turbiną turi. Klausau. Sveiki. Sveiki. Tai viskas gerai, yra paruošta. Super, kokia kaina vietoj? Aš nežinau, tai kiek ten vienai kaina yra? 61 su centais, kažkas tokio. 50? Tvarkoj, gerai. O jūs ten Dariaus Girėno gatvėj kažkur? Jo, bet jūs žinau, kad tikrai mūsų nėra, tai jūs paskambykit, aš paaiškinsiu, kaip ras. Aha, gerai. O Ir kad... geriau veskit navigaciją, o ne pavadinimą. Adresą tiksliau. Gerai, bandysim pagal adresą, jeigu nerasim, skambinsim. Už kokio Tikrai pusvalandžio? nerasit, skambinkit. Net geriau iškart negaiškime laiko, nes paskambinkit, atvažiuosit į teritoriją ir aš jums iškart paaiškinsiu, bus greičiau. Tai gerai, kai būsim teritorijoje, jums tada paskambinti. Teisingai? Jo, aš jums paaiškinsiu, jo, kaip ras. Gerai, tai mes kažkur už pusvalandžio būsim. Ačiū labai tada. Gerai, ačiū. Iki. Kodėl visą laiką taip sudėtinga visą? Bet man atrodo, jisai žino, iš kur aš skambinu. Nes yra toks lifehackas, kai skambini kitiem ardytojam, jeigu prisistatai, kad iš Autospelos arba jeigu mano balsą atpažįsta, nežinau, ar jie mus žino, bet galimai tai yra visai kitoks bendravimas. Tai pažiūrėsim. Leikime pas kolegos pasiimti turbinos. Rimukas, kadangi aš labai šalkus, tai Rimukas pažadėjo mane nusivežti į restoraną pavadinimu Circle. Circle K. Circle K. Tai pavaišins mane kava ir dar kokią nors bandelę. O aš sugalvojau tokią varkę. Turbūt daug kas matė, kad mes turim savo naujus kvapukus. Tai galvoju, galim padovanoti kokiem 10 sekėjų. Tai jeigu norit kvapuko, tai pakomentuokit, kad norit ir išrinksim 10 žmonių, kuriem padovanosim po kvapuką. Tik 10 ne dėl to, kad gaila, o todėl, kad dažniausiai sekėjai yra ne iš Vilniaus ir tikrai sukelia nesklandumų išsiuntinėti daug tų siuntų, tai šį kartą 10 kvapukų, o visi kiti, kas yra Vilniečiai arba šiaip, kurie mus kažkur sutinka, tai visada galit, jeigu mus pamatot, galit man ar Rimukui pasakyti, kad norit kvapuko. Mes tengiamės visada juos turėti kartu su savimi ir būtinai duosim jum. Ką tenais turi? Tai jau turbina pas mus, tai einam atiduosim į surinkimą ir spręsim kuo greičiau savo problemą. Tai va, nuvažiavom pas kolegas, labai gaila, kad nepavyko susipažinti. Tiesiog vienas žmogus išnešė mums tą turbiną, bet aš taip suprantu, kad mane pažino iš balso, nes paklausęs, kokio automobilio atvažiuojam, kai pasakiau, kad su balta Q7, tai pasakė, kad taip ir galvojo. Tai žodžiu, jau mano balsą žmonės žino, tai jeigu mus stebit, linkėjimai, gal kada pavyks gyvai susipažinti. Ir paimti interviu. Jo, galbūt norės parodyti savo verslą, paimsim iš jūsų interviu, pareklamuosim.
Taip, tai dedam čia turbiną ir manau, eisim gal pasiknysim tarp rimuko šiam 5 dalių, šiam 5, šiam 1. Čia labai didelė netvarka, bet kai variklis buvo išrinktas, viskas buvo išmėtyta, tai dabar reikia atrasti tą vienintelę. Neišmėtyta, o išmesta. Nu, į bendrą kibirą. O generas jau stovi, viskas stovi, kolikas jau stovi, trubakas neužilgo stovės. Tai va, čia turbūt buvo mūsų šroto didžiausias kasekas kol kas, dar vis dar yra, dar neišsprendėm, bet per šiam būtinai turim surinkti ir išsiųsti variklį. Tai kolegos, nesimokykit iš mūsų, nepalikit pilnų variklių nuotraukų, kai tas variklis iš tikrųjų tuščias. Mokykitės iš svetimų klaidų. Nu ką, chebryte, mūsų projektas pavyko. Deima dabar žymiu. Atrodo taip pat, kaip prieš išardymą. Visos dalys vietoj. Turbina uždėta, nupirkta iš kolegų. Žodžiu, varkė paėjo. Jo, Deimante? Šiam 1 dalis pasižiūrim, man labai įdomu, ar čia mes iš vis kažką turėsim ką parduoti, ar viskas keliaus į šiukšlyną. Kaip manai, Rimuk? Pasižiūrim. Aš manau pozityviai. Tu pozityviai nusteikęs? Populiari, tautinė, taip sakant. Nu tai jeigu viskas bus po 5 eurus, tai keliaus į šiukšlyną. Žiūrim, ar yra kaina. Manęs visiškai nemotyvuoja šis automobilis. Bet iš tikrųjų pasižiūrėsim, paskui papasakosim chebrytei, kas čia mums su juo gavosi. Galinių durų spyna. Išsifiltruojam nuo pigiausios. Spėk, kiek startas? 6 eurai. 2. 2. 2. Gerai. Gerai, ką nors pabandom, kas gali brangiau kainuoti. Ant vairo užmesta. Nu, vat pažiūrėkit, kaip negalima daryti. Ta prasme, ragai užmesti sunkus ant šito, kuris susibraižo. Vairas, Rimukas ten svaigo už kosminę kainą, užkrautas viskuom. Chebra, taip nesidaro, nesidaro. Šitą išardysim, mygtukus ištrauksim. Mygtukas 5 eurų kainuoja, Aurimas sakė. Nu, pasižiūrim vairo rytą. Startopinė šitą brangį. Nu, tipo brangį. Aš nežinau tavo kainom, kas yra brangu, bet, nu, 5 eurų gal kainuos. Direktorė, tu esi kultūriniam šokė, tai už tai, kad tyli. Nuo tokių kainų. Man sunku susigaudyti čia tarp kodų. Dieve mano, šiaip kokias aš kainas matau, čia ta prasme visiškai nerytę, nežinau kokį kodą suvedžiau, bet tu parodyk. Ta prasme, kas nori spiruoklių komplektas? Centas. Viena spiruoklė centas, vėl 2 už centą. Tu matai, kas čia daros? Lietuviai. Tau sakau, tautinė mašina. Ne, čia tiesiog, tipo, belekas, kas pagal pakliuvo. Koduką vesi kokį nors, ar ne? Nu, aš nesuprantu. Nu, bet tai kuris yra originalus, tu man tiesiog pasakyk. Nediktuok, ko pasakyk. Nu, man reikia, kad vaizdas būtų. Nuo 9 pradėk. 9115. Arba va šitas A014462, bet tarpu. Nu, tai va ir randa. Atsiprašau už tai. Dar vienas bandymas. 9. 115. 156 04.
Internetas labai lėtas. Sukasi. Išjunk Wi-Fi. Taip, žodžiu, gal ir nieko. Nu, aišku, irgi, kaip visada, įdomus variantas. Pasidarom nuo pigiausios. Realiai ryte su rankenėlėm kainuoja 20 eurų. Yra RRR. Ir yra tik tai ryte 25, yra ryte 90 Tai čia Ispanijoje. skirtumas yra start-stopo, ne start-stopo, Ne, greičiausiai. taigi pagal kodą skirtumas O čia. LZ yra prieki kodo? Skirtumas čia yra Ispanijoje ir Lietuvoje. Netikiu, kad šitiek pigiai. Ta prasme, pagal kodą, va. 9115 šito. Prašom, va. Nu. Nu tas pats. Nu ginčiasi su manim Rimukas, nes jisai negali patikėti, kad BMW yra šūdų krūva. Ne šūdų krūva, kaip tik. Nieko čia nekainuoja. Tuoj dar ką nors. Čia baisu traukt, kad neišlaužyt visko, kitaip sukrauta. Taip. Žodžiu, su BMW man reikia pasimokyti su kodais, suprast, kaip čia yra, arba tiesiog neardyti BMW. Taip, čia kaina pas mus yra nuo, darom pigiausią, sukasi. Nu, na kiek pradedam? Nu, 6 centus. 8 pem. Nuvertinai. Nu, Su defektais žiūri. be defektų. Davai airbagą. Nuspėk. Tai tu nuo pigiausio žiūri, ten šis šūdas tenais. Negalima žiūrėti nuo Tai pigiausio. čia tokios kainos, o tu galvoji, Ten skemeriai. o kokiom dar kainom perka žmonės? Skemeriai. 8 Jo, eurų šitas airbagas kainuoja. nu pasižiūrim. Gal ir bus 8 Gali pasižiūrėti. Ispanijai. Nesuprantu, ar tie ispanai iš vis ką nors parduoda su savo kainom. Gal RRR papasakos. 8 eurų šitas airbagas kainuoja, žinau tiksliai. Čia per pažįstamą, šiaip 120 kainuoja. Pigiausias Latvijai 140. Lietuvoje 175, Latvijai 108, Lenkija, ai čia su vairu. Viskas. Tik keli yra. Davai vairą. Nuvertinai vėl. Palauk, davai dar va skidelis po ranka. O tai ką tu prieš tai žiūrėjai? Nu, Neskidėlį? kažkoks ekraniukas. Ai, CCC. Nu koks gražus, jūs pažiūrėkit, nu kokioje kitoje mašinoje bus tokios grakščios strėlytės. Labai grakščius. 69, 83, 153. Banga ranga. Nu, čia žinok, nieko gero nebus, Nu, bet kem eurų. spėk minimalią kainą. Kem eurų. Tramdu su centus. Nu, nežiūrėk tenai, čia nelegalai. Čia irgi. Pradėk nuo 20 puslapio. Nu gerai, dar suteikiam šansą. Vairą. Žinok, aš labai nenoriu to vairo tikrinti, nes tu gali labai smarkiai nuliūsti. Aš duodu 5 eurų. Kiek tu ten sakei, 500, ne? Kokie 500? O kiek? Čia start-stopinis vairas, jisai šiaip, nu, tipo kainuoja. Nu, tai aš klausiu, kiek? Nu, 120, aš galėčiau tokį gauti. Ai, 100, o tai ko iš čia verkia? 300 pom, toks vairas kainuoja. Nu, su airbagų gal. Toras, emkinis, start-stopinis. Matot, net paleist nenori, ant kiek jisai patogus. Nes nukris. Šiaip tai toksai jisai ne kažką nežinau, ar čia tu nutryniai per tą valandą, kol davažiavai, ar čia jau apgadino montavimo metu. Tai jau kaina krenta. Nieko nerandu. Gal ne tas kodas?
baisi čia nepatogu. Nu gerai, pabandom kitą. Eisiu googlinti, kaip atrodo BMW originalūs kodai. Reikia kelti kvalifikaciją šioje srityje man. Senai laikas jau. Žinok, nieko nerandu. Davai, aš pagal kategoriją pažiūrėsiu. Taip. BMW. Modelis. Kas čia dabar nieko man neveikia? Tuo iš naujo jungiam. Eik, telefonas atsijunginėja. Nemylėjau tavęs, bet kentėjau ilgai. Norėjau tik būti su tavim. Aš žinok, nesuprantu, šiandien gal pilnatis, bet man viskas Nemylėjau grybauja. tavęs. Baig čia rėkaut. Dalių paieška pagal modelį. Dviratukas mano niekaip nesustojo. BMW. Nereikia rodyti, koks tu pas mus kūrybingas. Kodėl? Man paieška pagal mašiną neveikia. Nu ką man daryti, kad viskas čia lūžta? Tufai kontento davai. Ateik. Ateik čia. Į tokie šipylį lysk. Oh yeah. Tai BMW E1. Ieškom vairas. Aišku, čia reiks bele kiek praskrolinti, kad rast temkinį. Aš žinok, nežiūrėsiu 40 puslapių šiam pirmų ir 60 vairų. Išsiaiškinsim paskui, kai kelsim. Nu, davai. Oi. Panėlės ar begas, jeigu neklystu. Va, čia yra panašu kodas, kurį aš atpažįstu. Gerai, kitas yra. Nu, tavo stavkė minimalios kainos. 10? Tai sukasi. Nu, dar porą. Kam čia suteikti vilties? Be vairo. Nu, davai šitas. Davai. Įdomu. 20 eurų bent kainuos. Kondiškės siurblys. Turbakas, vat įdomu, kiek 107 kW kainuoja, nes neįsivaizduoju. Iš pojūčių tai brangokas. 4 pem. Čia pati pigiausia žiūrėk. Nu taip. Ne topselerio? Topselerio iš Latvijos. Pastebėjau, kad Latvijai pradėjo labai mušti kainas. Kaip Lenkai. Tai kad Lenkai nemuša, lietuviai čia dabar konkuruoja. Anksčiau lietuviai mušdavo, dabar konkuruoja Latvijai su lietuviais. Broliukai, kainų mušikai. Turbiną tipo traukti? Netrauk, tiesiog 107 kW, pažiūrėk, jeigu įmanoma. Pasižiūrim. Rasi kodą Tonijos? Bet ant šitos pačios žemiausios vietos yra, jeigu nuvalyti. Nėra čia su kuo nuvalydavo šalia. Tai tada nes. Nu, davai pasižiūrim taip. Labai daug ieškoti reikės. Turbina. Šešišimtai 23 detalės. Tai čia reiks paskrolinti. Turbina
Sudedamos dalys. Yra Lenkijoje už 32 eurus. 107 kW. Oi, palauk, nepažiūrėjau kilovatų. Ne, čia 2 litrų. 100 kW yra 3 litrų. Net, vapšė netokia, šūdas. Yra 3 litrų 272 kW. Kas čia per daiktas? O 100 kW tai tavo Boeingas buvo, ar ne? Jo. Bet užknisa, kad RRR nėra paieškoj tam pagal kilovatus, pavyzdžiui. Nu, būtų faina. Labai nepatogu. Nežinau, gal čia paprasčiau bus pagal VIN-kodą, tipo, pramušt dalis ir pažiūrėk, kiek kainuoja. Mes turbūt dabar einam prie mūsų rimtosios oficialiosios dalies apie aplinkosaugą, kur užduodam klausimus aktualius ardytojam, ateityje uždavinėsim ir aktualius autoservisam, aplinkosaugos specialistai. Tai dar kartą primenu, būtinai mus pasekit, būtinai pakomentuokit, palaikinkit ir žiūrėkit mūsų turinį. Dėkui. Tai mes vėl toliau vykdom rubriką apie aplinkosaugą, aplinkosauginius klausimus ir vėl pas mus svečiuose Oksana iš įmonės Biosistema. Ir šį kartą, man atrodo, klausimai bus šiek tiek lengvesni, juokingesni ir nebus taip nuobodu kaip praeitą kartą. Tai kviečiu toliau žiūrėti. Sekėjo situacija. Nelegaliai vykdau veiklą, bet nenoriu atliekų tiesiog išmesti miške. Ką daryti? Jo, situacija tokia, iš tikrųjų, gal ir nereta. Nu, dažna tikrai Lietuvoje. Taip. Tai aš sakyčiau, gal teisingiausias būdas būtų susitvarkyti, iš esmės apsvarstyti, ką aš galėčiau pakeisti, kad galėčiau tai daryti legaliai. Gauti gal nors tą minimalų leidimą mažiems kiekiams, mažoms apyvartiniams tonams per metus ir tiesiog tvarkingai atiduoti tas atliekas. Pridurčiau, kad turint neigiamos rinkos vertės atliekas, kas šiai dienai keičiasi ir su NTP asociacija, yra naujas reikalavimas, kad ir galimybė tas neigiamos vertės atliekas priduoti nemokamai atliekų tvarkytojams, tai čia yra tik teigiamas dalykas ir pliusas ir, sakyčiau, paskatinimas legalizuoti veiklą, nes kasmetinių mokesčių tokių kaip tokių neatsiranda. Tu vieną kartą susitvarkai tą leidimą, turi, taip, sumokėti, investuoti į jo gavimą galima. Galima bandyti pačiam jį pasidaryti, gal surasti kažkokius tokius pavyzdžius ir jų sekimu atnaujinti ar parengti tą leidimą. Bet esmė, sakyčiau, kad turint, siekiant neišmesti atliekų lauke, mes kalbam apie tas atliekas, kurių mums sudėtinga galbūt atpriduoti. Nes vežant atliekas, mes kaip paprastas gyventojas, aš turiu teisę ribotą kiekį priduoti didelių gabaritų surinkimo aikštelėse. Kartais darant statybas ar kitus veiklos rūšis namuose, mes galim nuvežti. Jeigu to kiekio mes turim jau labai ribotai, galim pasimti vyro, mamos ar kitų asmenų pagalbą, nes yra identifikuojamas žmogus, kuris atiduoda tas atliekas ir išveža. Tai čia pirmas patarimas. Tikrai nors pasinaudoti nemokamą tą lengvatą arba tą galimybę atliekas priduoti didelių gabaritų surinkimo aikštelės turi tikrai daug mūsų Vilniaus mieste ir apylinkėse ir kituose Lietuvos miestuose yra jų begalė. Tai čia vienas iš siekiamybių neteršti tos mūsų gamtos. Nes gal yra žygeivių arba mėgėjų pabūti gamtoje, mes tikrai kas metai galim matyti ir padangas, ir klozetus, kas iš esmės stebina. Ir statybinės atliekas, kai matosi, kad ūkis daro remontą, bet kažkodėl tas sofas, lovas ir visus kitus tokius gipskartonį liekučius išveža į mišką. Tai tas tikrai, sakyčiau, šiai dienai gali būti labai paprastai ir nebrangiai ir iš esmės, tik kūrą tu savo sumoki už tai, kad išvežti tas atliekas į kitų aikštelių. Tai skatinčiau vis dėlto atsižvelgti ir painvestuoti į leidimą ir vėliau neigiamas rinkos vertės atliekas, tokias kaip plastikai, didžiausia neigiamą vertę turinčios atliekos, išvežti atliekų tvarkytojams. Jie nemokamai dabar atvažiuos, surinks iš bet kokio Lietuvos miesto, miestelio teritorijos. Tai toks būtų patarimas labiau. Tai va, truputį yra motyvacijos legalizuotis, tai legalizuokitės. Labai įdomus klausimas.
kas gresia dirbant be leidimo? Jo, be leidimo šiaip tai nepatarčiau niekam dirbti. Blogiausia yra tai verslui, kad jis gali gauti baudas, jeigu pagal ANK kodeksą, administracinio nusižengimo kodekso baudos gali dar neišgąsdinti verslo, gausiu ir toliau vykdysiu. Pakartotinis, aišku, yra irgi baudos skiriamos, bet yra ir aplinkos apsaugos įstatymas, kuriame yra numatyta atsakomybė ne tik tai asmeniui atsakingam už verslą, bet yra UAB skiriama bauda. Tai dydžiai gali ir didėti ir 10, ir 30 tūkstančių eurų. Ir vėlgi čia priklausomai, bet čia yra 30-10 tūkstančių eurų gali sviruoti tos baudos, kai yra veikla vykdoma be leidimo. Tiesiog be leidimo. Tai galėsim pasidalinti arba tiesiog, jeigu kam yra aktualu, tai yra aplinkos apsaugos įstatymo 55 straipsnis, yra numatyti juridiniai asmenys, tai konkrečiai bus baudžiamos. Iš karto reikia susumuoti visas galimas baudas, tai reiškia mes sumuojam baudas pagal administracinio nusižengimo kodeksas ir plus prisideda baudas pagal aplinkos apsaugos įstatymo 55 straipsnio baudas, tai yra veikla be leidimo arba be PAF atrankos sprendimo, gali siekti nuo 10 iki 30 tūkstančių iš karto. Tas pats pakartotinai 30-50 tūkstančių. Tai reiškia, vieną kartą galiu, jeigu verslas turi tokius rezervus, gal gali rizikuoti, bet man atrodo, kad verslui neapsimoka dirbti be leidimo, dėl to, kad žymiai 10 tūkstančių nereikia net leidimui gauti. Jeigu, aišku, aš neturiu, reikia atskirti, ką reiškia leidimui gauti. Jeigu verslas į tą sumą skaičiuoja ir žemės sklypo įsigijimą, nuomą, patalpų statymą, ten priemonių nupirkimą, tai taip, tada gali iš tikrųjų siekti tokio dydžio. Bet jeigu aš turiu patalpas arba nuomuoju, papildomi įrenginiai netiek brangiai galbūt kainuotų, bet dokumentos sutvarkymas, tikrai tiek nekainuoja, kiek būtų skiriama bauda. Ne, šitoje vietoje iš praktikos tikrai apsimoka pasidaryti leidimą. O jeigu kalbant apie fizinius asmenis, gal nekalbėkim visai apie tuos, kur ten iš vis kieme ardo ir ten ne tik aplinkosauga turėtų pasižiūrėti į juos, tai juos palikim gal ramybėj, bet kai asmenys individualūs, išsiema individualią veiklą ir parduoda, bet ardo nelegaliai, tai kaip tos baudos taikomos kaip įmonėm, nes tai yra veikla jau vis tiek kažkokio oficialiai vykdoma, ar kaip fiziniam asmenim žiūri? Tai čia jau baudos gali būti skiriamas atsakingas asmuo, kuris už aplinkosaugą yra atsakingas, yra skiriama bauda pagal administracinį nusižengimo kodeksą, labiau ir konkretų nusižengimą, sakyčiau, reikia žiūrėti. Nes yra skiriama, vėlgi, tas dydis priklauso nuo nusižengimo to pobūdžio. Ir surinkau tokią suvestinę, kaip gali būti skiriama ta bauda. Tai nusižengimo pobūdis pradžiai eina, tai nuo visko priklauso ten, ar veikla be leidimo, ar nesilaikoma ten atliekų laikymo, bet atskirimas yra koksai. Tai būtų taip, pirmiausia skiriama bauda asmeniui, kuris padarė arba atsakingas už aplinkosaugos specialistą, tada vadovui ir kiti asmenys. Tai čia net yra gradacijos, bet aš manau, kad kokio dydžio ta bauda arba kam bus skiriama bauda priklauso nuo konkrečios situacijos įmonėje, nes ten gali būti tas pats direktorius už viską atsakingas. Tai tada ten jau yra konkretizuojama ir jau inspektoriaus sprendimu bus skiriama ta bauda. Bet reikia jo žinoti, kad baudos, iš esmės tai vadovai gauna didžiausią baudą, dėl ko dažniausiai ir skiria atsakingus, kad būtų netokio dydžio, nes pavyzdžiui, kaip asmenys gauna nuo 60 iki 140 eurų dydžio baudą, o vadovai iš karto nuo 150 iki 300. Bet čia mes kalbam, kai yra įmonė ir įmonė yra tie darbuotojai, o jeigu yra vienas žmogus, kuris vykdo veiklą, jisai išsiėmęs individualią veiklą, su ją parduoda, tai tokiu atveju man įdomu, ar baudos tokios pat didžiulės kaip ir įmonėm, ar jos kažkaip kaip fiziniam asmeniui mažesnės yra. Čia toks, man gal sunku suprasti, kur baigėsi paprastas fizinis asmuo, kur ant kiemo ardo ir iš vis niekam nieko nemoka, ir kur prasideda asmuo su individualia veikla, kuris nors kažką daro legaliai iš kažkurios pusės. Jo, čia sakyčiau, gal labai geras klausimas, 100%, ar kaip čia būtų identifikuojamas tas asmuo, nes
Vėlgi, jeigu verslas daro tai legaliai, jis turi, pavyzdžiui, verslo liūdimą arba bet kokį kitą, neįkuria įmonės, bet tas verslo liūdimas irgi yra, jis yra verslo atstovas. Forma Jo, verslo. tik tai forma yra skiriasi. Tai jis gali galbūt nebūtų baudžiamas gal kaip įmonė, bet vėlgi čia juridiškai ir dar, sakyčiau, reikėtų pasitikslinti pagal gal mokestinį objektą, kaip jį galima būtų identifikuoti. Sakyčiau, labai būtų geras klausimas ir galima būtų jį pagal įstatymo raidę išanalizuoti, gal ir galėčiau tada 100% pateikti gal ir net raštišką atsakymą, kaip jis galėtų būti iš esmės traktuojamas. Nes kas jis būtų, ar jis skaitytųsi, nes individualios veiklos vykdytojas, jis yra ir darbuotojas, ir vykdytojas, ir vadovas pats savo. Ir verslininkas. Taip, ir verslininkas. Tai va, ar tokiu atveju jis galėtų būti baudžiamas ir kaip atsakingas, nes jis save skiria atsakingų už aplinkosaugą ir jis yra vadovas. Tai pagal logiką jis turėtų būti iš esmės tas pats asmuo. Žinau tikrai, kad skirtumas yra, nes už prievolių nepratęsimą, kas yra leidimo irgi dalis. Verslas, kuris turėjo individualios veiklos pažymą ar verslo liūdėjimą, gavo perpus mažesnę, galėjo iš karto gauti baudą, negu būtų įmonė UABas arba kita forma. Supratau, tai šitą gal klausimą paliekam, kada nors kitą kartą susitiksim, jeigu tiksliai atsakysi, bus labai įdomu, nors nežinau, ar verta, nes tada visi iš įmonių pereis ant individualios ir nelegaliai ardys. Jūs kviečiu mus pasekti, jeigu dar nesekat, būtinai palaikinti, pakomentuoti, gal pasakysit, kokį turinį mums kurti, kokį ne, kas jums patinka, kas ne, taip mums padėsiu tobulėti. O jeigu turit kažkokių asmeninių klausimų man, paliksiu čia kažkur savo Instagramo profilį, tai drąsiai visada galit ten man parašyti. O šiai dienai tiek, iki.